Sveiki, draugai, su jumis sveikinasi ir vėl Vytautas, taigi projektas miestas. Jeigu esate kas nors naujas, gal netyčia pasubscribinęs mane, ar šiaip pirmą kartą įsijungęs mano kanalą, tai yra projektas miestas serveris, kurio savininkas esu aš, Vytautas MGP. Ir ką mes čia darome? Pagrinde mes čia išliekame, esame žaidėjai, kariaujame su kitais, PvP dalyvaujame, turime kelis minigeimus, kuriuos taipogi žaidžiame, bet pagrindinis dalykas, ką mes čia darome, tai statome namus, išgyvename ir bendraujame su kitais žmonėm. Tai toks yra tikslas. O šiandienos video tikslas yra parodyti šituos nuostabius pastatus, kuriuos jūs pastatėte, užpildėte formę ir mes juos tikrai pažiūrėsim. Taigi, dabar yra pats rytas, antradienis, niekas, nebūna serve, nes visi mokykloje, tipo, alestropus visi suprantat. O aš vienas atsikėliau, sakau, fuck it, neįsiu šiandien, reik video padaryti. Tai matot, kaip aš aukojas? I mean, like, what the fuck, people, vertinkit. Okay. Tai, gerai, pradėkime nuo praeito epizodo laimėtojo, tai būtų RSTP Echo. Šitas, fuck that shit. RSTP Echo. Štai šitas šivakas praeitą kartą laimėjo mūsų bedroką. Tiksliau, dabar laimės bedroką, nes praeitą kartą laimėjo. Ir aš tikrai galiu pasakyti, kad šitas kažkas čia, nežinau, daug namukų, daug kažkokios įvairovės, tikrai vertas bedroką. Nes tai yra unikali idėja. Dar nesu matęs serveryje, kad nors tokio tipo pastatytų kažkokį tai kaimelį. Lyg ir kaimelis čia, jo, ne? Nes yra namukai, kažkaip labai daug visko čia yra. Visko daugiau, čia visi blokai Minecraft'e čia panaudoti. Netgi anvilas iš lempos, netgi ais šitas kubas stovi iš lempos. Slime blokas netgi. Žodžiu, labai daug visko. Holy shit, čia ką man rašo. Holy shit, baigit rašyti tą facebooką. Okay, tai kur aš tau galėčiau palikti šitą bedroką? Kažkaip dovanas. Okay, bedrokas. Ir mes tada šiandien keliaujame prie pirmojo mūsų namo, tai būtų resta pival. Gerai. Žiūrim, ką turim. Ką turim, žiūrim. Okay. Čia šitas visas kalnas. Oh my god. Damn, son. Čia biškiu... Čia ir šitas priklauso? Ai, ne. Šitas. Palauk. Jo, čia sano tik kalta. Okay. Tai mes turime šitą mėdinį namą, kuris yra huge as fuck. Tai palikime pirmą dovanas. Pašto dėžė. Kodėl čia tiek daug monster spavnerių? Nežinau. 2, 3, 4, 5. Šiandien duosiu taip dosniai. Nes, nežinau, šiandien tokia gera nutokia. Duosiu šiandien daug. Ne taip, o taip. Ir 5 sanilus duosiu. Paskui susidėsi, kaip norėsi. Aš čia palieku, kaip visą laiką, žinai, šudanai. Čia stasi, išmėtų viską. Okay, einam nuo pat apačios. Noriu pažiūrėti, kas čia. Čia yra... Bum, barabum, barabim, barabam. Kas čia pervelinas? Čia kažkokia tai dėžė. Kam ta dėžė čia padaryta? Čia kepa kažką tai. Čia net ne jo, žiūrėk. Gerai, nuo tilto. Okay, tiltas galėtų būti šiek tiek apšviestas labiau, nes čia nichuja nesimato naktį. Bet nieko tokio, mes kilom į viršų. Biškai gal užskriskim, nes čia labai lėtai. Ir pirmas kambarys, ką mes šiandien... Oksis pagalbininkas. Tag life, okay. Čia, man atrodo, yra kažkur, va, čia parašyta savininkas ir bus parašyta neaktyviausias savininkas, jo. Su šito sutinku. Evokšinis administratorius, bendimas veiksmų su event ir kita dalykais, lala. PCDS, tai antras serverio savininkas, kodėl ant jo nieko neparašyta. Lucky bastard. Gerai. SenLT, seniausiai bažaidžiantis žaidėjas, taip pat prižiūrėtojas. Dabartinis serverio prižiūrėtojas, SenLT, Lucas, daug nėra. Vien žodžiu, čia yra toks kaip stumimo kambarys, aš taip supratau. Jo, čia stumykla, reikia užrašyti čia serverio pažinimo punktas, a.k.a. stumykla. Okay, užėkim į viršų, kas čia viršui dar, kažkokios trapdorai, nu, pasakok. Kas čia bus, nu. Du brangiausi blokai serveryje. Bedrokas. Error blokas. What the fuck. Okay, išradinga. Error blokas. What the fuck is that? Gerai, kas čia? Kad čia arkliai taip pat laikai? Kas čia per šieno kupetos? Kažkokios tai kupetos. Ką, antrame aukšte turim? Pažiūrėkim.
ar čia trečias, ar čia iš visai, net nežinau, kelintas aukštas. Nemo akvariumas, be Nemo. O tai kur Nemo, Nemo? Ai jo, aš netyčia suvalgiau, netyčia ant keptuvį, suprant, padėjau. Okei, okay, čia turim galvą, kažkoks šivekas valgo tenais, mes netrukdykim. Iš tiesų, gan keistai atrodo šitie stiklai, nebūtų geriau jie balti, dabar pilkai atrodo kažkaip keistai. Turim paveikslų, turim čia anvilo, kažkaip per kambarys Elvis. Lol. Elvis Presley, suprant. Ar ne Elvis čia? Na žodžiu, didysis viščiukas, didysis viščiukas. Salam aleikum, Allah akbar. Turim spintą kažkokį, kur tavo mama pakabinta, bam, nega. Toliau, Nokia 3310. Pričiom čia Nokia 3310. Samsung TV. Best biggest TV ever. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Čia labai daug spintų. Čia kompas. Kas čia per nuliukai? Tipo, resetas, power ir kas dar čia? USB? Nežinau. Okei. Okay. Labai daug nuliukų čia kažkui. Čia tipo kaip privirinta su vinim. Kažkas tokio. Okei, okay, tikriausiai. Ir lendam ją pačią. Aš noriu pažiūrėti dar išorę šiek tiek iš to namo, nes biškį lendam į vidų. Viduje mes kaip ir viską matom. Aišku, da būtų galima čia daug ką padaryti. Knygų kažkaip pasigendu. Kažkaip knygų iš viso nėra čia. Mhm, knygų iš viso nėra. O rusys buvo? Rusys dar yra. Hoho, bet čia mes buvom jau. Jau, mes iš čia atėjom iš pat pradžio. Kas čia? Leather boots, diamond boots. Čia tipo šlepėtas eiti namus. Tipo tvarkus, ar ne? Eidam apžiūrėsim išorę šito namo. Šito net nežinau, čia čia namas, čia kažkoks tai įdomus dalykas. Gerai, turiu tą kelią, galėtų šiek tiek apsiželdinti žolę. Biškį su buvom mylų praeit. Gerai, tą kelią su tamus, kas čia, vc. O, man čia reikėtų iš šito šikdo bei kris biškų, supranti, biškį pavaryt. Supranti. O, fuck that shit. Ką aš čia paspaudžiau, ne to. Ką aš čia paspaudžiau, supranti. Okei, okay, vc. Čia čia į galvą galėtų trenkti šitą medinį vc užrašą, nes jis nenusijama kažkaip. Jo, gražiai atrodo to kelias, mylaiki, mylaiki. O, šalias kažkoks vanduo. Okei. Okay. Ir šalia kaimynas taipogi statosi kažkokio tai namą kalne. Labai gerai atrodo šiaip. Man patinka tokie stiklai stone, ar kalbų stone čia kažkai. Jo, stone. Šitie langai gerai atrodo. Juoda su baltu, taip gražiai susijungia. Nice. O, kas čia? Čia dar kažko nematėm. Čia kažką nematėm, reikia pažiūrėti, reikia pažiūrėti. Aš tiesiog taip eisiu. Kas čia per knygų? Enchant kambariukus, ane? Čia kažkur kanalizacija bėga, nesvarbu. Barabim barabum. Čia slaptas kambarys kažkoks buvo. Haha, radau. Badum. Fuck that. Op, op, op. Gerai, būčiau net nepamatęs. Bet pamačiau. In your face, bitch. Kaip išeit? Čia, man atrodo, dar ne vienas ir ne du bus tokie slapti kambariukai. Visai nice, visai nice. Ir čia kažkoks tai spenys. Kas čia tas spenys? What the hell? Čia didelis spenį padarėjai? Ar čia scena kažkokia tai? Man atrodo, čia didelis. Bus čia didelis spenys. Jep. Visi stinkam. Ir atrodo, kaip ir viskas šitame name. Tikrai didelis, tikrai nice, padirbėta, man patinka. Galėtų, aišku, būti šiek tiek spalvingesnis šitas namas, nes jis yra toksai tams, toks visas, suprant. Bet yra viskas ok. Šitas medis dar visai toks fancy. Kas čia? Ai, mes čia buvom. Ok. Tai tiek šitam name, keliam prie kito. Tai būtų RestPL. Ir ką mes turim? Čia šitas? Oh. Hilau. Gerai, turime mes šitą namą. Kas čia parašyta? Prižiūrėtojo Lucas namai. Užeikim. Labai daug sniego čia. Sniegas everywhere. Einam, dėsim dovanas. What the fuck is that? 1, 2, 3, 5. Oh fuck, vien per daug dėjau. Deimantų taipogi 5. Tuos irgi 5 sėdėkim, nagailiekim. Ir tuos 5. Ople. Nežinau, kam čia taip išdėliota. Jop. Okei, okay, čia turime kažkokią tai poilsio vietą, galima ateit pasėdėti, pasičilinti, šiek tiek, va, matot, šildo čia lyg ir, zefiriukai, pagaliukai, o prašau, ko tik norit, galite ateit pakramsnuoti, nors ir nėra taip šalta. Čia šitas švekas jau kalėdom pasiruošė, žiūrėkit, eglės, dovanos, čia kažkokie tai taram, baram, nu, mes dar tam naisim pažiūrėti, bet visų pirma, apžiūrėkim išorę namą. Gerai,
Namas pastatytas visai iš neblogų tokių dalykų, tai sandstaunas, vodas, kaip ir visi tarambaram. Kas čia? Ok. Aišku, kiekvienam namas yra gražus, kiekvienam negražus, visi turim savo skonį, žinai. Man jis yra toksai, kaip čia pasakyti, toksai labai... Jeigu nebūtų va šito įsikišimo, tai čia būtų kaip kvadratas, grynas kvadratas. Nu, ne kvadratas, tai čia kampis, nesvarbu. Bet, nu, aš vertinčiau nuo 10, kokį 7 šitą namą, pagal grožį, ta prasme, išorės. O dabar nuėjom pažiūrėti į vidų. Baseinas, eleksyrai, baseinas, lele. Nuėjom pažiūrėti, kas ten. Noriu pažiūrėti. Ok. Labai spalvotas kambariukas, žinom čia. Dar vartai, biznesmen, supranti, čia šiek tiek fermeris ant vartų. Kas dar čia, kas dar? Kroks iš Open 24, nepaslys klukas. Mes turim baseiną, nice. Ger, neblogas apšvietimas, netgi su auksu, supranti. Čia rich bitch, rich bitch. Ok. Nu ką, čia kažkoks liukas galėtų būti, čia įkristi tą dobę galiu. Einam čia, čia nežinau kas čia yra. O čia ventiliacija, šiek tiek langas išmuštas. Matyt, kažkas jau čia apsirūpino. Kas čia, pipirai, cukrus, kiaušiniai, mėsytėje. Tai man šitos daug. Iškep biški, supranti. Čia įdomus laiptai. Žinom čia. Televizorius, kiek čia 6 pikseliai. Nice. Turim kaktusiukų, auga čia viskas žalumynai tokie, supranti. Strėlė, nežinau kam. Ir keliam į antrą aukštą. Antrame aukšte. Akvariums. Very nice. Kas čia? Neužrašyta. Akvariumas, turim va šiek tiek knygų. Very good, very good. Čia kažkokie tai baneriai. Kai nežinau, kas čia pikačių kažkokie tai. Toliau, stalas. O, čia man atrodo, čia jau bus tas valgomasis mūsų, kur paėst galim kaip normalų žmonės. Torčiuka yra visko. Čia kaip nice. Užinu čia. Na, čia jau bus kemaro kambarys, žiūrėti kaktusus. Jaučiu, geriausias dalykas, ką gali žmogus veikti laisvadienį, tai žiūrėti du kaktusus padėtus ant stalo. Best day ever. Pižama, kigu.lt. Ką reiškia kigu? Ką reiškia kigu? Tai yra toks apšia. Ok, čia turim kažkas pižamos. Čia nežinau, kas čia yra iš tiesų. Čia kažkoks tai kontrepšinas skraidantis karpė. Tai čia, man atrodo, paliko savo skraidantį kilimą tasai gėdys. Alachas kažkoks. Ir jo, apie viską čia einam japčiam. Čia galėtų turėklai būti, galima labai lengvai nukristi. Ir einam pažiūrėti ant stogo, ten ant stogo kažkokie tai įdomus buvo primambasai. Kas čia yra? O, golemas ir snau šitas. Ką jūs? Biški, jums įkalint, supranti? Biški, jo. Kas čia parašta? Kalėdų sargas, Lukas. Lukas, nu, Lukai. Zdari. Kas yra? Ok. Čia aplinkui šiaip turime neblogų namų, kaip matau, čia tikrai nice, visi irgi statosi. Ui, bananas, čia visai neblogai atrodo. Nebloga kaiminystė. Čia reikia... shit, kas... Noriu šitą namą pažiūrėti. Dimeson. Gražus toks modernus, man patinka. Gerai, mes dar daug ką čia apžiūrėsim, bet einame prie mūsų dabar to. Ir šitas irgi neblogas, neprastas, visai nieko. Kalėdom jau pasiruošęs. Viskas ok, plius minus. Aš pastebėjau žmonės, kaip pavyzdžiui, tingi apželdinti žolėje, tiesiog pripisa daug sniego. Ir sako, ne, fuck it, gerai atrodo. Na, šiaip realiai ir gerai atrodo, jo. Gerai, keliam prie kito namo, tai būtų RSTP Nova. Kur aš palikau dovanas? Čia dovanas. Nepamės dovanų. Kalėdų senelį. Ok. Čia toks didelis plotas. Holy shit. Gerai, mes turime... nice medis. Ir medinis namas. Ok. Matom, medis pastatytas savo rankomis. Čia galima jį įlipti kaip nors, ar ne? Pensi. Supranti. Pensi. Gerai, namas. Mums labiausiai domina namas. Namas padarytas iš medienos. Toksai suportas iš cobblestone. Visai nieko. Kas čia? O, čia pakimarė. Ok. Nu ką, kas čia? Kuš. Grillis over 9000. Grillis. Pričio manualas grill. Ok. Čia tas... Čia kažkas taip... čia tu prisidėjęs visur, supranti, tikrai niekas nepavauks. Laukia laikai savo geriausius daiktus. Nikaška. Gerai, dovanas Novickos. Bum. Biškį vien per daug. Bum, čia taip paliksime jam didelį bardaką žiauriai.
Šiūri didelį bardak paliks, mes jam džiugu, op, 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 nes mums tėtis leida. Prie, kas čia per šitą užduotis, surask spets tau pastatytą kambarį. Okei, mėginsim surasti. Einam į vidų, einam į vidų. Okei, turime daug kilimų, turime daug paintingų. Nu, kilimas šiaip vienas, bet daug paintingų. Čia jaučiu bus kažkur kambarystas. Ai, ne, nėra čia lau. Gerai, turime bariuko, žiūrėkit, virtuvikio su bariuko, nice. Čia ateina, pakimarina, man šefas kokį martinį iš padaryk, tai martinį man. Ir kas čia? Tik personalai. Čigonams eiti draudžiama. Gerai, aš čigonas, man nedraudžiama. Oh, fuck. Uždaryk tas sušiktas. Fuck, dėt čia atgaras. Sugriau žmogaus namus, nes norėjau duris tik uždaryti. Ne, nesvarbu. Kas čia per... Čia nieko nėra. Yeah, what the fuck. Čia nieko visiškai nėra. Kas per lievas personalas? Ta prasme, jis net savo šūdino kambarį, net kamurkės net savo neturi, kažkokį tai urvą įsikasi. Lol. Okei. Okay. Okei, einam į antrą aukštą. Kilimas vėl, mėlynas, gerai. Nu, turėklai šiokie tokie. Turime čia ant kambariuką, turime lovykį, matau, čia kažkokie tai pribumbasai, televizorius ir... Stalčių, lentynus, kažkaip. Gerai, turime tokį kaip ir balkoniuką, išeiti pažiūrėti į mūsų gražų medį, toliau čia pažiūrėti vėją, ar niekas nepavogė. Čia galim žiūrėti, kad niekas mūsų čia to nepavogė, čia koks sargybinį palik, maladėts, maladėts. Langai balti, gražus, viskas ok. Čia galim pasienčiantin šiek tiek. Dar vienas balkoniukas, fancy pensi, šiek čia, vieno neužtenka, reikia dviejų. Ok, ok, ok. Gražus tie medžiai, man patinka. Labai gerai, kaip padaryti yra ranka, gražiai žiūrisi, taip nedirbtinai, žinai, tikrai girtina. Čia daugiau niekur nebegali. Štai čia dar gali žlipti, okei. Kodėl čia tik taip pabirė? Čia kažkas ką tik mirė, tipo? Tu prasme, kaip čia galėjo kas nors mirti, jeigu aš čia? Tau pabėgo daiktai. Aš tai jau neimsiu girti, paskui mane apkaltin. O jo, čia gali kur nors sudėti, tai. Padovanokim jam čestą, nes jo daiktai visi pabirė. Sudėkim jo daiktus, būkim giri piliečiai, suprant. Mylai, like, what the fuck, kodėl tavo daiktai visi pabėgė čia? Ne. Ne. Jo. Koks aš geras, suprant. Nu, dar čestą, tai duokim. Gerai, turim langus, kurie kažkodėl sudužė. O, dar mėsos. Ir, nu, fucking, nežinau, kodėl net jie čia sudužo. Nu, fucking idėja. Gerai, keliavom į apčią. Kur tas kambariukas slaptas, kuris man yra paliktas, aš nerandu. Aš nei tiesiog nerandu. O, bulbė prisijungė, zdarė. Mėginkim ieškot laukia gal, arba čia kur nors. Bet ne, turėtų būt kažkur čia. Kambariukas, kur tu esi? Spets kambariukas tau. O, motherfuckeriai, kaip čia netyčia taip radau. Čia tikrai mano kambariukas. Negaliu pažiūrėti čestą. Oh, shit. Čestas. Turiu, turiu, spenį, turiu, turiu, spenį, turiu, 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 ta. Gerai, keliam šią. Čia yra kas nors taip pusėj? Ne, šitai pusėj nieko. Ne, čia durti. Vartai, okei. Nu, vien žodžiu, nebuvo taip sunku rasti šitą slaptą kambariuką, nes jis nėra toks slaptas jau. Ir dar čia turi gyvulių. Okei, įdomi, čia tavo tvoro kažkai iš kablstauno. O kaip pats išlipė iš čia? Ar iš čia nelipė? Ar tiesiog bloką pasidėdė? Ne, įdomi. Gerai, keliam prie dar vieną mūsų šiandienos namo, tai būtų rasti apie... Tik. Ir... holy shit, pilis. Einam čia, čia kažkas dovanas, man atrodo. Vyckai. O, užduotis. Gerai, tu man užduotis, aš tau biškį dovanykiu. Gerai. Aš tau biškį dovanykiu. Štai tiep. Nu, skaitom, žiūrim, kas čia bus. Sveikas, Vytautai, ačiū, kad atvykai apžiūrėti mano resą, taigi turiu tau... užduotėlių. Pirmas, įdėti dovanas, kur yra parkūras, kur sugriuvė laiptai. Oh, fuck. Antras, rasti du bažnyčios bokštus, kada juos rasi bus parašyta yra praėjimas iki jų, yra
daugiau, bet tau reiks rasti. Tik du sėkmės bus rotas. O, oh, fuck, reikia. Ah. Nu gerai, pasimk, jeigu čia man paliko, tai reikia pasimk. Na haliau vis tiek. Gerai, ką man dabar reikia padaryti? Įdėti dovanas, kur yra parkūras, kur sugriuvė laiptai. O, oh, fuck. Ok, kas čia par... Pirma, noriu pažiūrėti, kas čia parkam namukas. Kažkoks įdomus. Čia šikinyka. Ai, ne, ne, šikinyka, čia kažkoks tai. Kažkoks... Čia, shit, nice. Čia turime susirašėję viską. Čia stų kambariukas kažkoks tai. Da, čia kažkoks čia. Dei, man tai supranti visokie. Blamba, čia kaip siaurai viskas. Like our mama's asshole. Ok. Mhm. Gerai. Čia kaip ir viskas aišku, toksai mažas kambarių namukas. Nu, mėginam tą parkūrą kaip nors perėti, tai co. O ne, sugriuvo laiptai, teks parkūrinti. Jei nukritai, grįžk į artimiausią checkpoint. Ok. Bam, bam, kas čia per... Ai, čia checkpointas, man atrodo. Bam, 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 bam. Oh, fuck. Biš paskubėjau, suprant. Ale, suprant. Čia da daug tų? Eik, čia nedaug, apšiai. Čia... Easy peasy lemon squeeze, žiūrėk. Šaunuolis, per jau dabar gali dėti donas. Donas, ačiū. Jei, aš šaunuolis. Jei. Jei. O, oh, fuck. Biš per daug šitą pamilėjau. Fuck that shit. Ir ko dar? Daro baliukai. Bam, bam. Gerai, pirma užduotis padaryta. Dabar einame žiūrėti jo šitą namą. Padarykime dieną, nes naktis mums nepatinka. Ir žiūrim, ką turim. Gražus takelis, pumpkinai gėlės, nice, very good, very good, very good. Turime šiaip didelį plotą. Kur šio status apšia? Okay. Holy shit, ant kokio... What the fuck? Supratau žodžiu, kad šiandien kas nelystų, tokį pasidarėjim. Gerai, turim pilį, bet aš labai bijau, ar tikrai tu ją vieną statėjai, nežiūrėdamas niekur. Bet atrodo tikrai nice. Daug kvarco panaudota, kablastauno, nedar brikai šiaip derinasi labai gerai ant stogo. Okei, okay. Ho, man patikti. Gerai, užėkim į vidų. Gerai. Čia yra vienas X1, 2X2 kupolas. Kas norit, MSGB ratos. Okei, okay. Okei. Okay. Turim bažnytėlę kažkokią taip, o kokį kažkas kas galit. Galit naudoti čia sto, plop. Maladėt. Pažiūrėkim, kas nors paukojo. Oho, aš vienintelis. Maladėt, Vytka, maladėt. Gerai, nu ką mes dar turim. Šventas vanduo. Matos, kad šventas, toks biški šlapias. Einam ją pačiu pažiūrėti. Mums reikia, ką mums reikia antram? Rasti du bažnyčios bokštus. Okei, okay, du bažnyčios bokštai. Tam buvo jie išoriai, ne? Čia labai keistai kažkaip atrodo viskas man. Nelabai noriu čia užsilikti, nes mane nukryžiuot gal čia kas nors. Bet tai nieko tokio. Gerai. Vau, oh, kas čia? Čia sugriuvęs bokštas kažkoks. O tai kur man turėtų būti kažkas parašyta, ne? Nieko čia nėra. What the fuck? Kodėl nieko nėra parašyti? Parašyk, ką nors bokšt, pavyzdžiui. Kas... Kylam į čia. Pažiūrėsim, pažiūrėsim. Čia man atrodo turėtų būti parašyta. Holy fucking snap, snap. Gražiai čia atrodo. Gerai, man atrodo čia kažkas turėtų tikrai būti. Kažkas turėtų čia jau būti. Čia ne, kilom dar aukščiau. Fuck that shit, aš šiandien parkūrinsiu. O, oh, kas čia? Sveikinu, radai, čia gali apsižvalgyti. Ok, radau bokštų, valiau. Valiau, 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 valiau. Dar čia jaučiu bus tikriausiai. Turėtų čia būti kažkur tai. Šiaip labai įdomiai padaryta, kad čia gali taip vaikščio, daug padaryta vietos apsižiūrėti, ne? Man patinka. Tikrai nice, vieną radau, reikia dar vieną rasti. Ar čia tas ir buvo? Tikriausiai tas ir buvo. Kažkaip keistai čia būtų, jeigu dar vienas būtų. Jo, kaip viskas. Nu ką, galiu pasakyti, tikrai matau daug pastangų įdėta. Tikrai nice, man patinka. Viskas čia su jo ok. Ta kokiu medžiu galėtų būti ir šiaip, jeigu toks didelis plotas, dar kažką galėtum sumastyti. Bet šiaip viskas čiki piki kiaušpliki. Gerai, keliam prie kito paskutinio mūsų šiandienos namo, tai būtų rasta pas bodli. 40. Oh my god. Pas bodli 40. Taip turėtų būti parašytas, bet jeigu jo nebus, tai tada mes ir neieškosim. Rastapa bodli. Taip turėtų būti.
Žodžiu, nėra šito žmogaus reso, matyt, sunaikino ar dar kažkas jam atsitiko, supranti, nelahabar. Tikiuosi patiko šitas epizodas, nes tikrai neblogų namų šiandien pamatėm. Galiu net pasakyti, kad vieni iš geresnių šį kartą buvo. Ypač šitas man patiko, žiauriai patiko. Tai nepamirštume laikinti, subscribe'inti, komentuoti ir visai kitaip dalinti šito video. Su jumis buvo Vytautas, iki kito karto, chebryte, čiau. Yeah.